Labą dieną. Malonu matyti jaunus trenerius ir ne tik susirinkusius čia, išgirsti žmogaus, kuris baigė treniruoti prieš daugelį metų. Ir aš jaučiu, kad turiu kažką pasakyti jums, jeigu labai nepatiks, aš labai džiaugsiuos, kadangi žinosiu, kad krepšinis žengia į priekį, o jeigu jums patiks, dvigubai džiaugsiuos. Tai prasme, aš nepralošiu nebėjome atvejais. Jeigu reikėtų vienu žodžiu nusakyti, ko labiausiai reikia treneriams, tai būtų žodis aistra. Aistra. Troškimas. Be šito jausmo labai sunku pasiekti rezultatų, turbūt bet kokioje gyvenimo srityje, bet ypatingai sporte. Aistra turi lydėti tiek trenerius, tiek žaidėjus. Aistra turi savybę sklisti. Aistra sergantis treneris skleidžia aistrą žaidėjams ir užkrečia. Man yra tekę girdėti interviu. Larry Brownas, žymus žurnalistas amerikiečių, ėmė interviu iš Bobby Knighto, legendinio Indianos trenerio, kurisai Laris paklausė Bobby, ant kiek jums svarbu yra 1000 pergalių, nes Bobis tuo metu turėjo 900 kažkiek. Jis sako, ant kiek tai svarbu yra nustatant trenerio kokybę. Į ką Bobis atsakė? Yra trys dalykai, kurie nusako trenerio kokybę. Pirmas, aš lietuvišką vertinį darysiu. Kiek vaško išspaudė iš tam tikros substancijos, ką tu turi? Suprantat mane? Antra, ką apie tave kalba žaidėjai, išėjai iš tavęs. Ir trečia, aistra. Aistra. Aistra neleis jums gulėti ant sofos, jinai kels jūs važiuoti ieškoti talento. Nes juk neprieštarausit, kad geri žaidėjai daro trenerius geresniais. Aistra kels jūsų norą tobulėti metodikoje, pedagogikoje, psichologijoje. Aistra ves jūs į sėkmę. Anksčiau ir vėliau. Jūs turit gyventi krepšiniu 24 valandas per parą. Man yra save tekę pagauti, žygiuojant palei Šyšą Šilutėj. Ir išsigandau, pamatęs, kad medžiai išsprogo, nes aš nemačiau, kada jie išsprogo. Tu prasme, aš su šunyje vaikščiodavau ir aš vieną dieną pastebėjau, kad medžiai išsprogo yra. Tiek aš buvau pasidavęs į treniravimą. Aistra padeda žaidėjams būti susikoncentruotim treniruotėjai. Greičiau įsisavinti, lengvina trenerių darbą. Man yra tekę treniruoti Songailą Darių. Vienoj stovyklai buvo atvažiavęs, vieną dieną jis buvo. Rytiniai treniruotėje mes ėjom per centro judesius. Vakare jisai tris iš jų jau darė žaidime 5-5. Tai yra rekordas, kokį aš esu matęs iš viso gyvenimo. Tai yra rekordas. Tai viena iš priežasčių, dėl ko jis žaidė NBA ir buvo šita. Mano tema yra žaidimas per vidurį. Dėl ko? Dėl to, kad tai yra kartu su gynyba. Yra viena iš stabilizuojančių žaidimą komponentų. Jeigu gynyboje užtenka įgūdžių ir pastangos, tai puolime šito neužtenka. Reikia mokėti skaityti gynybą, priimti gerus sprendimus, kaip treneris iš Ispanijos prieš tai išnekėjo. Ir taip toliau, ir taip toliau. Būtų taip, gynyba ir baudos aikštelės ataka. Baudos aikštelę galima atakuoti driblingu arba perdavimu. Jeigu ši čia yra kaimyno vizitas į jūsų kiemą, tai ši čia yra jūsų kaimyno vizitas į jūsų mėgamąjį. Jūsų mėgamąjį. Labai tinka pavydiem žaidėjam šitas pasakymas. Jie labai tada stengiasi. Iš čia, kamuolio atsidūrus čia, tiesioginis pavojus krepšiai su aukštu procentu, arba baudų metimai,
arba kamulio numetimas laisviems žmonėms. Ir tokiu būdu sukeliama didžiulė problema gynybai. Atsiranda laisvi metimai iš tritaškio, atsiranda klauzautinės situacijos, kurios labai yra labai padeda žaidime. Tiesiog treneriai suka galvą, kaip sukurti klauzautinę situaciją. Deriniai darom yra. Kaip padaryti, kad silpnoji pusė atsirastų klauzautinė situacija. Dabar aš jums pademonstruosiu tai, ką aš dariau prieš 20 metų. Tai bus labai sena informacija. Aš dirbau su Leikum. Pagal šitą metodiką dirbau su Petravičiu. Iš vieno nelabai kas gavosi, labai trumpalaikis toksai blikstelėjimas buvo, kadangi žmogus neturėjo sveikatos, buvo kojos negeros pas jį. O kitas turėjo geresnę karjerą, bet taip pat su sveikatos užlubavo. Bet abudu buvo kažkokiam lygyje. Tikriausiai Petravičius visai neblogam. Jeigu pakvipsi naftalinu, paprašykite, kad pradarytų langus. Pirmiausia, ką aš darau ir visiems rekomenduoju, visada pradėti nuo pačių pradžių, nuo stovėsinos. Man stovėsina yra labai labai svarbu. Baudos aikštelėje, tai yra karo zona, tai yra kontaktinis krepšinis. Girdėjot frazę kontaktinis krepšinis, jie žaidžia kontaktinį krepšinį. Mano supratimu, tai yra geras krepšinis. Yra geras krepšinis ir nelabai geras krepšinis. Kontaktinis yra geras krepšinis. Šiuolaikinis ir ateityje matomai tikrai nebus kitoks. Gerai, ženkit prieš mane, pasižiūrėsim visus stovėsinas. Keturi. Greičiau. Laikas tiksė. Čia, gerai, kai. Stovėsina. Labai gerai. Neblogai, šitas rankas. Plačiau rankas. Daugiau erdvės užimkite. Įsivaizduokit, jūs jų 5, o rankos 2. Po 2, tai 10 rankų. Baudos aikštelėje. Neblogai, visai gerai. Dabar man iš stovėsinos pašokit ir nusileiskit. Pašokit. Geriau, ne? Ai. Bet nieko geriau. Ar girdėtume taip? Taip. Girdėtume. Tai gerai, tai nuimkim. Aš garsiai kalbėsiu. Garsiau. Okay. Jo, tai čia bus gerai. Nesigirdė viršūnė. Jūs įsitieskis. Pastatė kūną. Ai, gerai. Galas. Okay. Dabar dėmesio. Svesna. Pašokat ir nusileidžiat. Teisingas nusileidimas yra tylus, kai katinai nusileiskit. Kai katinai, šokam. Labai gerai. Dar sykį. Labai gerai. Tai pirmas dalykas. Labai, labai svarbus. Dėl ko? Dėl to, kad... Ateik čia. Dėl to, kad jeigu stovėsinos nėra, jeigu nugara sulenkta, žmogus tampa nebe toks stabilus ant grindų. Taip gamta yra sutvarkiusi, kad mes turim kažkokią tai optimalią stovėsinę, kuo mes esam labiausiai stiprus. Labiausiai stiprus, kada nugara išjungta yra ir mes stojim kojos pečių plotį arba plačiau šiek tiek. Ir mes tokiu atveju esam žemi ir labai labai stiprus ant žemės. Stoks, nes. Okay. Visai neblogai. Gerai. Okay. Sekantis dalykas, kas man labai svarbu yra, tai kampas, kuriuo mes išleidžiam kamuolį į krepšį. Tai būtų Mike and Drill. Paimkit kamuolį, duok kamuolį. Žiūrėkit. Šitą treniruotę, arba tiksliau sakant demonstraciją, aš darysiu taip, kad jūs suprastumėt, ką aš noriu pasakyti. Nebūtinai, kad visi būtų įtraukti į šitą treniruotę. Man svarbiausia pratimus parodyti. Mike and Drill. Nuo vienos. Taip. Sekantis.
Žiūrėkit, labai svarbu yra, kad jūs išmestumėt ne virš galvos, kad kamuolys būtų, bet kad kamuolys būtų virš peties. Ne virš galvos, bet virš peties. Virš peties. Tokiu būdu jūs padidinat distanciją tarp savęs ir gynėjo. Tarp kamuolio ir gynėjo. Menus. Aba. Ok. Atves kamuolį, atves kamuolį, atves kamuolį. Žiūrėkit, atves kamuolį daugiau, atves kamuolį. Atves kamuolį daugiau. Dar sakyt. Gerai, atves kamuolį atgal. Nereikia iš šono, nereikia iš šono. Nereikia iš šono. Virš peties, virš peties, virš peties. Virš peties. Sekantis. Greitai. Ne, tu nuo dviejų kojų. Mes nuo vienos kojos darom dabar. Pradžiai nuo vienos. Žiūrėk, ką tu darai. Pažiūrėkit, tipinė klaida, kurią aš labai dažnai sutinku dabar dirbdamas. Tipinė klaida. Metimas toksai va. Toksai metimas. Vietoj šitokio yra didžiulis skirtumas. Bet tik čia. Jeigu aš dabar čia metu, jeigu aš metu, žiūrėkit, kur kamuolys atsiduria. Jeigu aš metu čia, jisai šita ranka blokuojasi, kamuolys tiesiai virš peties, ne virš galvos, ne čia, virš peties. Nenuleidžiam kamuolio. Jūs visi darot vieną klaidą, kokią? Jūs, kai nusimėt kamuolį, nenuleiskit žemiau smakro ir rankos tokios turi būti. Jūs turite rankų dėka užsikovoti erdvės aplink save. Nesakyk. Nu dviejų kojų. Žiūrėk, neiščiamės. Trauk į viršų. Gerai. Atves kamuolį atgal. Nebijokit atves kamuolį daugiau. Gerai. Atves kamuolį daugiau atgal. Gerai. Gerai, sekantis pratimėlis. Trysia darot. Stok čia. Okay. Maiken, reik čia. Tu darai į tą pusę ir taip toliau. Tu darai ir eini čia. Tu nusiimi kamuolį, meti. Nuo dviejų kojų dabar. Nuo dviejų. Eini. Gerai. Man nėra kampo. Žiūrėk, stop. Man nėra kampo. Jūs metat šitaip. Man reikia, kad šitaip mestumėt. Atvesti kamuolį čia. Ne šitaip mest, bet šitaip mest. Žiūrėkit, jūs taip metat, reikia šitaip mest. Atveskit kamuolį, ranką atgal atveskit. Atveskit ranką atgal. Dar sėkit. Tu daryk. Tas pats. Žiūrėkit, stop. Krūtinės, nu smulkmen atrodo, ne? Krūtinės neatsukit į krepšį. Petį ir atveskit kamuolį, kad viena linija gautųsi, ateikite čia, kad gautųsi taip, kad jo ranka, gynėjas, statmenai, mano pečių juosta čia, ne šitaip yra blogai, šitaip turite išmės, gerai? Ok, sekantis pratimas, stok po krepšiu, numinėsi kamuolį, gerai? Stok čia. Stuk čia, du kamuoliai. Ant tritaškio. Tritaškį, 45. Ne. Gerai. Kamuolys čia. Tu nuimsi kamuolį. Priimi kamuolį. Stovėsna. Priimi kamuolį. Gauni kamuolį. Kada gauni kamuolį, stataisi vieną koją. Priklausomai nuo gynėjo. Du kamuoliai. Opa, matai, ką aš padariau? Žiūrėkit, ką aš padariau. Op, pastatau koją. Čia ir užsimetu su kairę ranką. Gerai? Sukosi čia, tai darau su dešinę ranką. Tu padavinėjai kamuolį, iš kur metai ten duodi. Stovėsna. Stop. Ne abiem šok kojam. Vieną koją pasikelk. Vieną koją, nes jeigu tu abiem kojam pašoksi, pašok kaip abiem kojam. Žiūrėk, kur tu atsidūrėjai. Tu turi vieną koją vis laik ant žemės turėti. Labai trumpai. Darsigi. Gerai. Stop. Pasuk, perstatyk koją. Žiūrėk, pasistačiau, perstatau,
ir metu. Persitikoja prieš tai. Vienas judesys turi būti, tu darai du judesius, bet nieko tokio. Rekomendacija tokia, kol žmogus dar nelabai žino, galima lietai daryti ir rekomenduoju lietai daryti. Pradžioje lietai, paskui greitin. Kuo geriau įsisavina judesi, tuo galima greičiau daryti. Ta, iš to pusė. Gerai? Ne. Neblogai, dar sėkiai. Stop, žiūrėk. Jūs neturite įsitiesti, baudos aikštelė įsitiesti negalima, karo zonai neįsigalima. Jūs išmetėt kamuolį krepšį, į kitą poziciją perėnat žemi. Vis laiką žemi, dėl svorio centro. Kad jūs nebūtumėt nublokšti. Dar sėkiai. Nešok nuo krepšio. Šok tiesiai į viršų. Jeigu tu ant krepšio šoksi, man labiau patiks, negu nuo krepšio. Gerai. Persatikoja. Su persatymu tu priartėjai prie krepšio. Gerai? Sekantis. O, žiūrėkit, kaip gražiai atsisuko krūtinė į krepšį. Žiūrėk, aš tu parodysiu dabar, kaip tu metėjai. Tu šiandien metėjai į krepšį. Žiūrėkit, mano nėra tikslas dabar išmokinti jį. Čia reikėtų turbūt daugiau užsiėmimų, kad aš jį išmokinčiau teisingai atsistoti. Bet principe, supratot, ką tas reiškia pratimą. Gerai, į vidurį, tik čia, į vidurį. Tas pats į vidurį suksis. Nesisuk krūtinės į krepšį. Atsuk petį. Persatikoja. Persitikoja. Nu, labai jau darai tu. Labai darai taip. Nu, kamulio. Op. Op. Galiu padaryti? Žiūrėk, tu darai, pirmas dalykas, tu netvirtas esi, netvirtai stovi ant žemės. Paskui tu įsitiesi dar gavęs kamuolį. Priim kamuolį žemės, neįsitiesk, žemės būk. Gerai, ir išmesk. Okay. Nu, sunkiai čia mes, kol kas sunkiai. Gerai, sekantis pratimas. Stok čia. Ant bokso. Šitą vietą skaitosi geriausiai centravimui, nes turi erdvės į abi pusę žaisti. Dažnai žaidėjai nekreipia dėmesio ir nueina per žemai, uždarydami savo praėjimą į galą. Čia. Stovėsna iš čia. Žiūrėk, dabar taip. Sekantis pratimas. Trys perdavimai. Su kiekvienu perdavimu artėjom prie krepšių. Trečias perdavimas sukėsime į bet kurią pusę. Dabar žiūrėk, tu išmetėjai, prieš tai gerai darai Mike and Drill, dabar išmetėjai, tavo ranka buvo šitaip, žiūrėk, pasyvi ranka. Visos abi rankos aktyvios. Gerai, čia. Stovėsna, ir neblogai, sekantis. Stop. Duokamulio. Pažiūrėkit, šitas, kaip vardas? Rokas. Rokas ką daro? Pažiūrėkit, ką Rokas daro. Rokas taip daro. Kas blogai dabar yra? Taip, tu turi platesnis būti. Tik čia. Įsiskleisk. Gerai, išskleisk savo rankas. Stop. Atsistok į stovėsnį pirmiausiai. Neskubėk dar ten. Pakelk rankas. Žiūrėk, dabar jeigu rankos tavo tokios yra, žemesnė stovėsnė. Rankos tokios yra, dabar jeigu aš noriu trim ketvirčiais dengtis, man reikia žiūrėkit kur eiti. Jau aš einu kažkokią atstumą, jeigu tau nuleistas rankos, aš prie pat tavęs esu. Man lengviau dengtis yra, supranti? Dabar tu esi jau, nu, dviejų durų spinta. Nu. O kur tu važiuoji dabar, žiūrėk, kur tu važiuoji? Tu čia važiuoji.
Ar tu nori į krepšį važiuoti? Taip. Į krepšį, tai važiuok į krepšį. Žiūrėk, nešokinėdamas, žiūrėk, judėjimas ne toks, nes tokia nebus judėjimo. Tik tai toks judėjimas galimas, tik tai toks. Taip, nesisuk krepšiu. Ei, važiuom. Alkūnės. Kur tau alkūnės? Stop! Girdi? Aš tau 3 kartus sakiau alkūnės. Du kamuolį. Alkūnės. Pakelk. Taip. Opa, važiuojam. Dar arčiau. Taip. Gerai, kita pusė. Alkūnės. Artin. Žiūrėkit, judesyje jėgos turi būti. Judesyje jėga turi būti. Negalima šitaip daryti. Turi jėga būti. Jaustis turi jėga būti. Iš kojų, iš kūno turi jėga jaustis. Gerai, sekantis pratimas. Stok čia, su kamuoliu. Patik čia. Su kamuoliu. Ok. Tai dengtis. Gerai, 3/4 dengiesi. 3/4 dengiesi. Viskas, ką tu darai. 3/4, ką tu darai. Daug, pasirauk. Stoj. Dengia koja į tarpą. Dilbi čia. Čia prašau kamuoliu. Čia metu į krepšį. Ok. Dar sėkia. Gerai, perstatį koją, atsimini, ką mokinomės. Perstatį koją. Stop. Žiūrėkit, čia norėtųsi didesnio kontakto. Tu žemas, važiuoji su jo. Tau dabar reikia įsikovoti erdvės čia. Važiuoji, tu neleidi. Žodžiu, jūs tokie turit būti, kaip aisbergai. Važiuojam. Neblogai. Gerai. Sekantis. Neblogai. Greičiau. Čia jau, tu paleidai situaciją čia. Tu neturi paleisti situacijos. Kada gauni kamuolį, tu neturi pabėgti į priekį, paleisti jį. Tu turi laikyti ant nugaros. Tas labai svarbu. Gauna? Čia labai svarbu, va čia. Šitas momentas labai svarbus. Dabar aš metu į krepšį. Špagaut ant užpakalio turiu. Gerai. Sekantis pratimas. Poli, ateik dengtis. Poli. Tu dengiesi. Žiūrėkit. Dabar overload. Išėk dar daugiau į priekį. Va, iš čia. Jo. Kokie variantai yra? 2 variantai yra. 3 variantai yra. Lopes. Žengimas ir užbaigimas. Arba, kada žmogus šitaip išeina, rodai čia, pasas, taip, ir užbaigiu čia, sproksiu čia. Dar sėkia. Labai neblogai. Dar sėkia. Stop. Jisai rodo, kokį nori paso. Jisai turi rodyti. Op. Jis ten, op, čia. Jisai rodo kamuolį. Ok, nesik. Nepaleisk. Tu pasą gali duoti. Gali duoti pasą, bus aiškiau. Padėk kamuolį. Ne, stop. Žiūrėkit, nepaleiskite per anksti. Kamuolys turi sudurti virš jūsų, tik tada einat ant kamuolio. Kada jūs pasigauna čia, kamuolys virš galvos, tada tik tai einu. Gerai. Labai gerai. Sekantis pratimas. Stok čia. Dengis. Pasas čia. Ką tu darai? Ne. Stop. Ką tu darai? Taip. Jisai teisingai daro, jisai užsiima padėtį, jisai juda.
Duok čia kamuliu. Aš dengiuosi trim ketvirčiais, pasas ten. Aš atsituriu, dėl ko aš čia darau, dėl ko aš atsistojau? Dėl to, kad aš padėčiau, okupuočiau baudos aikštelę ir pasiūčiau jam žinutę, kad čia nelabai to praėjimas praeis, nes aš čia stoviu. Ok, dar sėkia. Dar sėkia. Aba. Stop, stop, gražiai, gražiai, gražiai. Duok pasas ten. Stop, stop. Dabar tas dalykas vadinasi dig in. Dig in. Kada kamuolys nuėjo čia, rolau čia, einu čia, užsimu padėti. Žiūrėkit, kur aš atsidūriau dabar. Kur aš atsidūriau. Daug geresnėje situacijoje, negu prieš tai buvo. Dig in. Dar sėkia. Gerai, su bauda. Būk stipresnis, būk stipresnis, gerai? Gerai, sekantis pratimas. Aš einam pratimus, nes aš nenoriu gaišt laiko visus jungiant. Stok čia. Okay. Trysia prieš vieną. Gerai. Kemping. Kemping. Gerai. Važiuom. Dabar žiūrėkit, duok čia pasą. Stojėk vietoj, stojėk vietoj. Ten pasas. Ką tu darai? Tai žiūrėk, tu į mane nežiūrėk, tu turi matyti savo žmogų ir kamulį, tu į mane nežiūrėk. Manęs nereikia žiūrėti, gerai? Dar sėkiu. Ir judėk iš taško į kiekvieną keistą, kai kartą keis savo padėtį labai greitai. Duok kamulį čia. Žemi, žemė būdu. Taip, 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 stop. Stop, čia. Dabar parodysiu geriausią centro judesį, kokią žinau. Centro judesys geriausias, kokią žinau, tai yra šitas. Važiuoju į, kontaktas dabar kur tu eini? Čia eini, pasas, ten, jo. Per čia eini, oba, aš čia. Gaunu kamulį, bet iš pokrepčių. Padarykit. Ok, dabar žiūrėkit. Iš tikrųjų, tu turėtumėj stengtis apeiti iš vienos pusės ir iš kitos pusės išeiti į priekį. Tu turėtum stengtis. Pabandyk. Dar sėkia. Dengiamės. Stop. Nepaleisk. Neturi iš čia. Čia kontaktas įvyko, kamulio pagavai ten. Čia, kur kontaktas įvyko, neturėti duoti pozicijos. Kaip atiduoti? Panašiai, kaip boksauti. Tu atėjai, kontaktas, eini per galą eini, aš sukosiu čia. Mano rankos, matot kokios? Trijų durų spinta ar dviejų, nesvarbu. Čia, kontaktas, eini čia. Opa, čia. Pasiimu. Čia pasas. Opa. Dar sėkia. Gerai, viskas tas pats, ateik čia, iš čia, dengėsi, duok kamulį, čia kamulys, sekantis pratimas, panašus labai, suk toliau, iš čia, tarp kitko jis tinka greitam polimui, jeigu jūs turit greitą didelį, koks buvo Petravičius tarp kitko, jis pirmas bėgdavo į polimą visada, bet treneriai nelabai mokėjo išnaudoti šitą dalyką. Sakykime, čia gynėjas yra, bet kas, vartininkas, kas jis bebūtų. Eini į jį, sukiesi, jo. Dabar taip, situacija tokia, jeigu jūs duodat čia priimt kamulį, čia arba bauda, arba taškai turi būti geram lygyje. Sutinkat? Gerai, dengime. Pasas. Viskas, baigtas dalykas. Tu negali taip daryti, tu turi išeiti priekį denying. Jis įeina į tave, gaudyk vieną pusę ar kitą pusę, išeik. Vieną pusę ar kitą pusę, iš čia pradėk. Gerai, pareini. Stop. Gerai, duok kamulio. Viskas būtų gerai, jeigu tu būtum daręs su dešinė ranka. Dar sėkia. Lietai. Jeigu tu su dešinė ranka būtum davęs, būčiau gerai pasakęs. Bet tu davėjai su kairė ranka. Taip, duok da kamulio.